Labą dieną visiems, kurie prisijungė šiandien prie mūsų jau viešųjų konsultacijų ciklo. Matau sparčiai besikeičiančius skaičius, vis daugėja prisijungusiųjų ir atėjo vasara. Baigėsi mokslo metai, ruošiamės atokvėpiui, vasarai, poilsiui. Ir labai gražiai mes finišuojame su 2021 metais vykdytais reikminiais tyrimais, kuriuos inicijavo Švietimo mokslo ir sporto ministerija. Mūsų Nacionalinės švietimo agentūros mokyklų veiklos plėtros skyriaus organizuojamoji viešoji konsultacija susijusi su tyrimais yra penktoji. Trečioji skirta dėl ugdymosi palankios aplinkos kūrimo šiam reikminiam tyrimui, jo analizavimui, rekomendacijų, peržiūrimui ir ką mes galėtume pritaikyti. Todėl labai malonu, kad šiandieną su mumis yra ir Švietimo mokslo ir sporto ministerijos studijų mokslo ir technologijų departamento vyriausiai patarėja gerbiama profesorė Loreta Šedeikaitė. Jai dėkojame sutikusiai dalyvauti ir suteiksime žodį šios viešosios konsultacijos pabaigoje, kaip ir šio pusmečio finišavimui. O tikrai sulaukė giedrame danguje rugsėjų, tęsime toliau. Taigi, šio tyrimo trečioji viešoji konsultacija, kuri yra skirta bendrojo ugdymo mokyklų direktorių pavaduotojams, ugdymui ir mokyklų vadovams. Žiūrime kitu trečiu kampu ir labai puikiai tema pavadinimu nepabaigto mokymosi veikimo algoritmas. Daug ką pasakantis, kiekvienas žodis reikšmingas. Ir malonu, kad su mumis kartu, būtent orientuodamėsi į savo adresatą, yra Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos edukologijos tyrimo instituto vyresnioji mokslo darbuotoja daktarė Agnė Brandišauskienė ir vyriausiųjų mokslo darbuotoja profesorė daktarė Aušra Daugirdienė, kuri pratesto tyrimo jau būtent šią temą aktualijas. Ir kaip visada, antrosios mūsų konsultacijos antrojoje dalyje Varėnos rajono Merkinės Vinco Krėvės gimnazijos direktorė Regina Sakalauskienė ir pavaduotoja ugdymui Eglė Savonienė pasidalins apie būtent galimybės tyrimų rekomendacijų įveiklinimą ugdymo praktikoje. Taigi, kviečiu malonaus bendradarbiavimo. Klausimosi, užrašymo klausimų į pokalbių lauką. Tikrai mielai atsakysime. Ir dabar tikrai 40 minučių atiduodame tą laiką šio tyrimo bendraautoriams, tyrėjams, gerbiamai Agniai ir Aušrai. Tai laba diena. Labai tikiu, kad girdžiuosi. Tai man tikrai didelė garbė ir džiaugsmas pristatyti jau trečioji konsultacijoje mūsų reikminio tyrimo rezultatus ir pateikti jums tokius pagrindinius aspektus. Kaip jau minėjo, tai yra iš tikrųjų Lietuvos mokslo tarybos finansuojamas projektas su Švietimo mokslo ir sporto ministerija. Mokymuisi palankios aplinkos kūrimas, mokyklos bendruomenė įgalinančių veiksnių paieška. Jūs jau matėte ir girdėjote du lygmenis, kur mano kolegės pristatė iš organizacinio lygmens
mokyklos vadovų grįžtamojo ryšio aspektus. Taip pat prieš mėnesį girdėjote mokinio lygmens tokią nedidelę apžvalgą, kaip galima stiprinti mokinio galias. Šiandien šioje viešoje konsultacijoje aš su kolege savo Aušra norėsiu pristatyti mokytojo lygmenį, nes būtent savo tyrime mes ir koncentravomės į tris lygmenis - į organizacijos kaip mokyklos, į mokytojo ir mokinio. Ir būtent mokinio lygmenyje mes kalbėjome, žiūrėjome ir norėjome tikrai išryškinti tuos svarbius aspektus ir pasiremti gerąją praktiką, ką daro mokyklos, toj mokytojo meistrystės lygmenyje. Tai šiandien bus ir skirtas, tam. Mūsų rekomendacijose, jeigu kažkas jau žiūrėjo, tikrai mokytojo lygmeniui yra skirtas didelė dalis. Čia pristatysim nedidelį, bet bandysime paminėti pagrindinius aspektus ir jeigu turėsite klausimus, tai tikrai maloniai atsakysime. Pats terminas, kurį pasirinkome, nebaigtas mokymasis. Žinau, kad atėjus su COVID-o pandemija ir ta situacija, mes iš tikrųjų patyrėme ir susidūrėme su daug naujų sąvokų, tokių kaip mokymosi praradimai, mokymosi spragos. Ir jeigu žiūrėtumėm tai bendrai, tai iš tikrųjų tai yra tinkami terminai mokymosi praradimai, bet jie dažniausiai yra vartojami tada, kai mes kalbame apie kažkokį konkretų arba bendresnį žinių ir įgūdžių praradimą, arba akademinės pažangos nedarimą, bet dažniausiai priežastis būna susijusios su atostogomis, sakysime, mokiniais, kurie atvyksta iš kitų, ta prasme, imigrantais, taip pat dėl lygos ar dar kažkokių priežasčių. COVID-o laikotarpiu mokslininkai pradėjo kalbėti apie naują terminą, tai yra nebaigto mokymosi terminą. Ir įvesdami šitą terminą, jie kalbėjo apie tai, kad reikia akcentuoti, kad mokymasis nėra užbaigtas. Ir tai reiškia, kad mes turime padaryti kažką, kad padėtumėm mokiniams iš tikrųjų veiksmingai mokytis. Ir kad jie galėtų pasiekti rezultatus, kuriuos mes esame numatę. Tai, kaip sakau, mes tiesiog įvedame tokį, tokį terminą, kuris skamba tikrai švietimo bendruomenėje, tarptautinėje švietimo bendruomenėje. Ir jisai taip pat gali būti vartojamas, kaip ir kiti terminai. Taigi, nebaigto mokymosi įveikimo algoritmas. Kai rašėm savo metodinės, galvojome apie tai, kad tai buvo labai, ir pats reikminis tyrimas buvo skirtas pandeminiai situacijai, jo tų iššūkių įveikimui. Mes galvojom apie tai, kaip padėti mokytojams, mokyklų bendruomenėms įveikti kylančius pandeminius iššūkius. Aišku, kad šitą nebaigto mokymosi įveikimo algoritmą mes galime naudoti ir visiems mokiniams visose situacijose, kai mes norime jiems padėti. Kaip jūs matote, šitam algoritme yra pagrindiniai keturi tokie dalykai, aspektai, kuriuos reikėtų atkreipti dėmesį ir vienaip arba kitaip juos išpildyti. Iš karto kalbėdama noriu pasakyti, kad mes pateikėm rekomendacijose konkrečius žingsnius, bet turbūt mokyklos bendruomenės ir mokyklos vadovai man pritars, kad kiekviena mokykla vis tiek atsižvelgdama į savo kontekstą, į savo aplinkybės turi pritaikyti ir, sakysime, taip surasti savo būdus, ar ne, tai nėra, paraidžiui reikalingas įvykdyti dokumentas. Mes iš tikrųjų siekiame tik pateikti bendrus žingsnius, kurie gali tapti jums pagalba dirbant su vaikais.
Tai šitie keturi žingsniai ir yra tokie paprasti, bet kartu ir ne visai paprasti, nes juos įgyvendinant tikrai mes matėme, kiek daug mokyklos daro dėl vaikų ir džiaugiamės tuo. Kaip matote, pirmas tai yra tenkina mokinių prigimtinius poreikius ir sudaro sąlygas mokytis. Jūs tie, kas klausėtės prieš mėnesį viešosios konsultacijos, aš dar kartą pabrėžiu, kad iš tikrųjų mokinių fiziologinių ir socioemocinių poreikių atliepimas yra ta tokia pagrindinė sąlyga, kad mokiniai galėtų mokytis. Dabar antras mūsų žingsnis siūlomas, tai yra pagreitintas mokymasis, taip, ir aš apie jį labai trumpai pristatysiu. Trečias žingsnis tai yra vykdyta sisteminga tripakopė mokinių pažangos stebėsena ir tai yra iš tikrųjų labai labai svarbus dalykas, nes ir dabartiniuose tarptautiniuose renginiuose, aišku, švietimo bendruomenė vis plačiau pradeda kalbėti, kad vis tiek vertinimas ir stebėsena yra tai, kas yra mums pagrindas, kad mes galėtumėm padėti mokiniams. Na ir ketvirtas, kaip matote, tai yra tikslinga mokymosi pagalba. Jinai yra gerai, ypatingai veiksminga tada, kada yra individuali arba mažų grupių konsultacijos, apie tai taip pat mes pakalbėsime. Taigi pats pirmas, atliepiant mokinių poreikius, mano kolegė Eglė jau kalbėjo prieš mėnesį, tai aš nenoriu kartotis apie fiziologinius poreikius, bet dar kartą noriu tik tai priminti ir akcentuoti santykių su mokiniais kūrimą. Ir tie, kas iš mūsų tikrai domėjosi mokslinė literatūra, švietimo lauke covidinių laikotarpių, tai tiesiog tikrai yra labai labai daug ir tyrimų, ir straipsnių, ir apie tai, kad santykiai yra vienas iš pagrindinių dalykų, kas svarbu mokiniams mokymosi procese. Tai čia vėl mes teikiame keturis žingsnius ir aš jų labai labai nedetalizuosiu. Metodinėse rekomendacijose jie yra pateikti tiesiog su punktukais, kaip tokiais žingsneliais, kaip konkrečiai ugdymo realybėje tai gali virsti. Tik tai noriu iš karto pasidžiaugti, kad mūsų tyrimas parodė, kad iš tikrųjų tose mokyklose, kur mes atlikome, tai mokyklų bendruomenės jau iš tikrųjų atliepia šitą vaikų poreikį ir kuria tikrai teigiamą palaikančią atmosferą klasėje ir mokykloje visiems mokiniams. Kaip iliustracija to, ką dabar kalbėjau, noriu pasakyti, kad čia jūs matote mūsų tyrimo rezultatus. Ir noriu priminti, kad mūsų tyrimas koncentravosi į tokią tam tikrą specifinę imtį, tai yra mes imėme mokyklas, kurios dirba, kur yra nemaža dalis vaikų iš nepalankios socioekonominės kultūrinės aplinkos. Ir kaip matote, tyrimo rezultatai rodo iš tikrųjų, kad mokinių ir mokytojo sąveikos kintamieji, tiek mokytojo parama, tiek bendradarbiavimas, tiek suvokta autonominė parama, tiek socialinis teisingumas. Visi tie santykių sąveikos aspektai iš tikrųjų nėra jokio skirtumo, ar tai būtų mokinys iš palankios socioekonominės kultūrinės aplinkos ar nepalankios. Tai mes iš tikrųjų galime labai labai, labai džiaugtis. Ir apačioje jūs taip pat matote, kaip mokiniai apibūdino savo emocinį įsitraukimą ir elgesio įsitraukimą. Ir čia taip pat mes galime matyti, kad taip pat nėra jokių skirtumų. Ir tai mūsų požiūriu, kaip tyrėjų požiūriu, iš tikrųjų tai yra labai geras rezultatas ir mes tiesiog tikrai turime džiaugtis ir dėkoti visoms mokyklų bendruomenėms, kurie sugeba taip dirbti.
Kaip dar vieną iliustraciją galiu parodyti socialinio teisingumo ir mokinių pasiekimų sąsajas. Tai yra, kaip jau matėte prieš tai skaidruolėje, kad tiek vieni, tiek kiti mokiniai jaučiasi, kad mokytojai su jais elgiasi teisingai, o tyrimo rezultatai rodo, kad jeigu mokinys, kuo daugiau mokinys jaučia, kad mokytojas su juo teisingai elgiasi, tuo didesnė tikimybė, kad vaiko pažymiai, mes žiūrėjome tiek lietuvių kalbos, tiek socialinių mokslų, gamtos ir matematikos, mes nustatėme reikšmingas sąsajas taip su rezultatais. Ir tas socialinis teisingumas iš tikrųjų yra toks visai paprastas, tai ką mokytojas tikrai gali padaryti kiekvieną dieną klasėje, tai yra tiek pat dėmesio skirti visų mokinių klausimams, taip, sudaryti sąlygas visiems mokiniam pasisakyti, padrasinti mokinius pasisakyti, ir galiausiai turbūt vis tiek pagirti mokinio darbą, tada, kad jisai sulauktų sėkmės. Vis dėl to, tyriant tyrimo metu, mes nustatėme rezultatus, kurie turbūt, sakysime, nelabai džiuginantis. Nors mokytojai tikrai ir kuria aplinką, ir santykius sukuria pozityvius, emociškai artimus. Tačiau, kaip matote iš šitos skaidruolės rezultatų, jūs galite matyti, kad tiek palankios ir nepalankios socioekonominės kultūrinės aplinkos mokinių vidurkis skiriasi taip, tiek skiriasi berniukų ir mergaičių. Vienintelė klasė, tai yra 8 klasė, kur mes neradome skirtumo tarp nepalankaus ir palankios mokinių socioekonominės kultūrinės aplinkos. Taip, bet jeigu jūs žvelgiate, tai iš tikrųjų galite matyti, kad pavyzdžiui, 7 klasėje skirtumas yra tikrai reikšmingas statistiškai ir tikrai yra didelis. Taip. Taip pat paskui jau pereinant ar mokantis dar pagrindinėje mokykloje ar pereinant jau į gimnazijos klasę. Ir čia taip pat noriu atkreipti dėmesį, kad berniukai, jeigu jūs pasižiūrėsitumėt viršutinę lentelę, vėl berniukų iš palankaus ir nepalankaus seko, vėl rezultatai labai skiriasi. Dar vieni rezultatai, kurie mus, kaip sakant, neramina, tai yra mokinių galių ir sunkumų raiška. Ir čia iš tikrųjų mes norime atkreipti dėmesį, kad vertinant mokinių socialumą, hiperaktyvumą ir emocinės problemas, tiek socioekonominės kultūrinės aplinkos, tiek lyties atžvilgių ryškėja aiškus skirtumai. Ir čia jūs galite matyti, kad rezultatai rodo, kad tik mažiau negu pusiai iš nepalankios socioekonominės kultūrinės aplinkos mokinių būdinga socialaus elgesio pasireiškimas pagal normą. O kitai daliai daugiau negu pusiai šių vaikų yra būdingas elgesys, kurį galima priskirti ribai arba nuokrypiui nuo normų. Taip pat mes matome pagal lytį statistiškai reikšmingus skirtumus ir jeigu jūs matote apatiniai eilutė, tai ypatingai ryškėja mergaičių emocinės problemos. Mūsų tirtose mokyklose tikrai buvo teikiama šiems mokiniams reikalinga specialisto konsultacija ir aišku, daugiausia turbūt atliko ir klasės vadovai savo vaidmenį. Tačiau, aišku, tokie tyrimų rezultatai turbūt yra skirti švietimo politikams, atkreipiant dėmesį, kad užtikrinant, kad visos mokyklos turėtų švietimo pagalbos specialistus ir šita grupė vaikų galėtų tikrai sulaukti pagalbos.
Tai dabar aš jau pereinu dar prie vieno skirtumo ir paprašysiu tuomet jau savo kolegės Aušros mane papildyti. Pasaulyje yra tyrimų, kuriuose yra nagrinėjama, kuo skiriasi vaikų gebėjimai, kurie yra kilę iš palankios ir nepalankios socialinės, ekonominės, kultūrinės aplinkos. Ir mes savo tyrimą, mums tiesiog visi dar iškiai atliepė tie rasti moksliniai straipsniai ir tiesiog matėme tą tokį susiskirstimą pavaikus pagal kognityvinės aprovos teoriją. Šiek tiek aš norėčiau paaiškinti, ką ta teorija teigia, kokius mokinius jie išskiria. Matote, lentelėje yra parašyta, kad yra pradedantieji ir mokiniai ekspertai. Tas pradedantysis mokinys, tai nebūtinai mokinys, kuris pradeda lankyti mokyklą. Nereikia taip tiesiogiai suprasti. Tai gali būti ir penktokas, ir šeštokas, ir aštuntokas. Ir taip pat ekspertai mokiniai, kurie yra mokymėse ir moksle pakankamai gerai pažengę. Tai vat ką daro ta kognityvinė aprovos teorija, skirstydama taip mokinius į tokius du, čia tokie lyg ir didelės ašies, tokie poliai du skirtingi. Na, remiasi pirmiausia, tai ir mokinių trumpalaikė mintimi jos talpa. Ir būtent atkreipia į tai, kad kiekvienu metu mokinys gali apdoroti informacijos. Visi mes turime tą trumpalaikę atmintį, jos apkrovą gan ribotą. Ir pavyzdžiui, kai gauname vienu metu labai daug informacijos, atsiranda apkrova ir mes nepradedame nesuprasti, kas yra sakoma mums toliau. Pavyzdžiui, mes visi galbūt esame buvę kažkokioje tai paskaitoje, kur yra visiškai mums nežinomas laukas ir jeigu lektorius kalba labai sudėtingai, labai neaiškiai, iš pradžių mes dar labai įdėmiai klausomės, stengiamės suprasti terminus, bet po kiek laiko pasidaro toks apkrovimas, kad jau mes nebepajėgėme sekti iš paskos lektoriui, ką jisai aiškina. Tai vat, tokio principo laikantis mokiniai buvo suskirstyti į pradedančiuosius ir ekspertus. Ir, na, šiek tiek apibūdinsiu. Tai pradedant prakalbėti apie pradedančiuosius, tai jie neturi daug svarbių bendrųjų žinių. O ekspertai mokiniai turi labai daug svarbių bendrųjų žinių. Mokydamiesi pradedantieji remiasi tik darbinė atmintimi. Ekspertai, kadangi jie jau turi daug bendrųjų žinių, jie remiasi ilgalaikė atmintimi. Dar kas yra, kad pradedantysis mokinys neturi jokio šablono arba taip vadinamo vaizdinio, kaip atlikti kažkokią užduotį. Na jau suprantate, jeigu pradedantysis neturi, tai ekspertas turi labai aiškius kažkokios užduoties sprendimo atlikimo vaizdinius, šablonus. Toliau dar vienas dalykas, kad neturi automatizuotų procedūrinių žinių, kas yra automatiškai atsakoma, net negalvojant, ką padaro ekspertai. Pradedantieji turi gan ilgai pagalvoti, kol jie atsako, atrodo visiems suprantamus dalykus. Ir iš to išplaukia, kad na, kai yra labai yra mažai išmokstama, kai yra pateikiama absoliučiai nauja informacija. O ekspertai jau mokydamasi tos pačios naujos informacijos, jie iš karto jų smegenys atsiranda sąsajos, kadangi labai įsijungia ne tik trumpalaikė atmintis, bet ir ilgalaikė atmintis, jau atsiranda sąsajos su turimomis žiniomis. Taigi, kas darosi su tais vaikais, kurie yra pradedantieji? Jie, kai gauna naują informaciją, jie patiria perkrovą. Tas pavyzdys, kaip aš įpinėjau, kaip mes klausomės paskaitos, tarkime, kažko nežinodami kažkoje srityje. Ir jų dėmesys yra taip užliejamas nauja informacija, kad jie nebegali jos suprasti. O ekspertai, jie nepatiria tos perkrovos, nes dėmesys, jisai turi atramas, kurios jau yra laikomas ilgalaikėje atmintyje. Ir gali suprasti perteikiamą informaciją. Dabar pradedantieji dar ką patiria, kad jie pastoviai susiduria su sunkumais, kai tik tai prasideda kažkokia nauja tema, nauja pamoka, naujas skyrius ir panašiai. Nes tie sunkumai visą laiką jiems pasikartoja. Jiems yra labai sunku įtraukti naujas žinias į jau esamą kontekstą. Nes iš esmės jie neturi prieš tai buvusių atraminių žinių. Nu, aišku, ekspertams šito dalyko nėra. Norėčiau apibendrintai apie šitą skaidrę ką pasakyti, kad būtent vat, pradedantiesiems mokiniams, ką rodo ir moksliniai tyrimai, yra būtinas aiškus ir tikslus mokytojo vadovavimas. Mes šiandien labai dažnai girdime, kad yra sakoma, kad mokiniai turi savivaldžiai mokytis, kuriame mokytojo vadovavimo turėtų nebūti. Bet per pastaruosius 30-40 metų atsirado labai daug mokslinių straipsnių, kurių rezultatai rodo, kad minimalus mokymas
yra labai mažai veiksmingas, jis neduoda mūsų laukiamų rezultatų. Bet jeigu mokymas yra vadovaujant mokymui, yra daug skiriama, kiek mokytojas nurodo tam tikrus žingsnius, ypač tiem pradedantiesiam mokiniam, tai yra rezultatai pakankamai geri. Ir aš netmetu, jokių būdų mes projekte netmetėme savivaldaus ryškia mokymosi svarbos, bet norime pasakyti, kad mokinio savivaldus mokymasis yra mokytojo tikslas ir pačio mokymo tikslas. Jis negali atsirasti iš karto, nes kaip matote pagal šitą lentelę, tai nėra taip paprasta. Tai va, toliau keliaujant, čia jūs matote, na, šį jį atidėta vienoje krašte vienam pradedančiuosius mokinius, kitur ekspertus. Iš karto pasakau, kad aš nekalbėjau apie pažengusius, tai yra labai didelė ir mišri grupė. Šiandien mes apie juos nekalbėsime, nes jinai yra labai įvairia lypė, įvairia spalvė. Bet kalbant apie pradedančiuosius, kaip ir minėjau, kad vaikas pajustų tam tikrą sėkmę, nes sėkmė to pačiu ir yra, kad vaikas pajustų mokymėsi tam tikrą sėkmę, tai nebūtinai turi būti dešimtukas, pavyzdžiui, mokiniai, kurio vidurkis buvo penketas, sėkmė gali būti ir septynetas, būtina išsamiai paaiškinti kiekvieną užduoties žingsnį, kuris prives prie sprendimo. Ir tada duoti pateikti tas panašias užduotis, kad vaikas atkartotų ir išmoktų tam tikrą, susiformuotų tam tikras šablonas ar tam tikras vaizdinys. Savaime suprantama, kad ekspertai gali savarankiškai atlikti užduotis ir tik skatinti juos tik tai tuo met klausti, kai jie kažko tai nesupranta. Savaime suprantama, kad ir pradedančiųjų, ir ekspertų šitaip atliekant užduotis pamokose, pasitikėjimas auga savimi ir savarankiškumas auga, kad jie jau gali, tarkim, pradedantieji gali ir supranta, o ekspertai, kad ir toliau sėkmingai įvykdo mokytojo pateiktas užduotis. Tai tiek. Lukas. Ačiū, Aušra. Ir tada, vat, kai mes kalbam apie pagreitintą mokymąsi, taip, kurį apibrėžiam kaip mokytojo darbo strategija, kai mokoma, ir mokiniai mokosi šiuo metu jam priklausančio ugdymo turinio, bet periodiškai sustojama, kad būtų galima papildyti pagrindinės trūkstamas žinias ir suformuoti įgūdžius. Tai va čia Aušra tiesiog įvedė ir pagrindė, kodėl yra labai svarbu atkreipti dėmesius į tuos mokinius, kurie turi žemus mokymosi rezultatus, į tuos, kurie turi tą nebaigtą mokymasi. Ir dirbant, na, iš tikrųjų, mokant dabartinio ugdymo turinio, vis dėlto nuolat sustoti ir akcentuoti, papildyti pagrindinės trūkstamas žinias ir įgūdžius. Siekiančio tikslo mums atrodo, kad yra svarbu tie trys, na, tokie aspektai, tai yra mokyklai iš tikrųjų arba mokytojams žinoti mažesnę tam tikro ugdymo temų apimtį, išgryninti pagrindinės žinias ir įgūdžius, todėl mes, na, galime pasiūlyti mokyklos metodinėms grupėms suformuoti prioritetus, svarbiausia ugdymo turinį, į kurį turi būti kreipiamas dėmesys, mokant tam tikrų temų konkrečiam laikotarpiui. Taip pat galima susitarti dėl sutraukto ugdymo turinio, tam tikras temas sujungiant, jų atsisakant ar įtraukiant į kito mokomojo dalyko temas. Ir projekto metu mes iš tikrųjų labai gražiai matėme, kad mokytojai tą darė. Antras žingsnis, kas būtų labai svarbu, tai yra tie vaikai, kurie yra pradedantieji ar ne. Mokytojas, čia dar kartą aš akcentuoju, kad turi užpildyti ankstesnių žinių ir įgūdžių spragas. Tai yra mokoma ugdymo turinį turime derinti su ankstėmis sąvokomis, žiniomis ir gebėjimais, įtvirtindami ankstesnės sąvokas ir gebėjimus. Ir aišku, sistemingai, trečias žingsnis, tai yra sistemingai identifikuoti mokinių mokymosi poreikius, tai yra nuolat nustatyti, ko mokiniai neišmoko, kad galėtumėm nedelsdami suplanuoti, kokį turinį dar turime, prie kokio turinio turime sugrįžti. Ir čia kaip pavyzdį noriu pateikti vieną labai gražų mūsų radinį projekto metu, ar ne? Tai mūsų projektinėse mokyklose veiksmingi mokytojai
klausinėjo visų mokinių iš tikrųjų, mes matėm tą pagal pamokų analizę ir pateikdavo, pavyzdžiui, per vieną pamoką 60 klausimų. Kai teikėme mokytojams grįžtamą ryšį ir pasakėm, kad jie tiek klausimų pateikė per pamoką, jie patys negalėjo patikėti, bet iš tikrųjų, na, tai yra labai svarbu. Ir antras dalykas, kuris labai svarbus yra ir kurį mes galime lengvai pastebėti, tai yra, kaip mokytojas klausinėja mokinių. Ir mes siūlome taikyti nepakeltos rankos taisyklę. Tai yra, kad mokytojas klausinėtų visų mokinių, nes iš tikrųjų, kai mes klausėme tik tai tų mokinių, kurie, na, sakysime, kelia ranką, mes galime patirti tam tikrą tokį, kaip pasakius, pagundą, ar ne, galvoti, kad visi viską žino, bet iš tikrųjų, na, mokslinėje literatūroje ir praktikoje, to geroje praktikoje yra akcentuojama, kad mokytojas turi klausti visų mokinių. Taip, tai čia pagrindiniai dalykai ir tuomet dar labai trumpai, kaip matote, tam, kad mes žinotumėm ir padėtumėm mokiniams užpildyti tas spragas, ar ne, tuos bazinės žinias ir bazinius įgūdžius, taip pat yra reikalinga mokinių pažangos stebėsena. Ir aš jau per vieną konsultaciją sakiau, bet man tas, na, toksai priminimas ir posakis labai svarbus, kad mes neturime švaistyti laiko siekdami užpildyti, na, visą vaikų nežinojimą. Turime naudoti chirurginį tikslumą, kad tiksliai ir greitai nustatytumėm būtinas žinias ir įgūdžius reikalingus dabartiniai pamokai. Ir jeigu reikia vaikams, tai padėtumėm. Noriu pabrėžti, kad mokinių pažangos stebėsenai gali būti taikomos įvairios priemonės ir praktikos, ar ne. Mes pasiūlome tokią tripakopę mokinių pažangos stebėseną. Ir kodėl ją vadiname tripakopę? Todėl, kad, na, galime žiūrėti ir įgyvendinti trim pakopam. Taip? Tai yra, jeigu jūs žiūrėsite nuo apačios, taip, tai visų mokinių pasiekimų diagnostikos duomenės pradedant ir baigiant mokslo metus. Tai jeigu čia galim daryti, mokyklos nusistato savo sistemą, bet visų mokinių pažangos stebėsena kas ketvirtį iš tikrųjų yra labai svarbu. Tai pirmoji stebėsenos pakopa. Na ir dažniausiai tai yra daroma mokslo metų pradžioje, mokslo metų viduryje ir pabaigoje. Pirmi du vertinimai mokslo metų pradžioje ir viduryje yra diagnostiniai, nerašant mokiniam įvertinimų, o tik tai iš tikrųjų nustatant, kad mes žinotumėm, kur vaikai yra ir koks gali būti jų lygis ir raiška. Tai iš tikrųjų teikia mokytojams ir mokyklos, na, vadovams išsame grįžtamą informaciją ir padeda nukreipti darbą tikslingai pagalbai. Dabar antras lygmuo, tai yra grupės mokinių pažangos stebėsena, yra 10-15 procentų, kurie parodė mažiausią mokymosi pažangą. Čia siūlome iš tikrųjų žiūrėti kas mėnesį. Gali atlikti pats mokytojas įvairiom vertinimo priemonėm, siekdamas atsakyti klausimus, kokios žinios ir įgūdžiai yra šiems mokiniam iššūkis, kokia yra jų pažanga, tai taip pat labai svarbu mokytojui ir patiems mokiniams, kur reikia papildomos paramos ar intervencinės pagalbos ir kaip gali būti paspartintas mokymasis. Toks vertinimas turėtų būti formuojamasis ir orientuotas į mokinių mokymosi procesą. Ir galiausiai yra keli mokiniai, tai yra 1-3 procentai toj trečioj pakopoj iš tikrųjų, kurių pažanga, kurie patenka į tą jau tą procentą vaikų, kur vaikams sudėtingiausiai, daugiausiai iššūkių pasiekė, ar ne, kurie nerodo visai mokymosi pažangos, tai čia tikrai mokytojai turėtų, na, mes rekomenduojame, kad gali
taikyti pažangos stebėseną, formuojamuosius vertinimus, greitus pasitikrinimus, klausimus, testus per pamoką, ar ne? Ir tas būtų labai svarbu, kokią, na, ta prasme, kokią sėkmę gali patirti mokinys, ką jisai gali padaryti. Ir čia iš savo tyrimo rezultatų taip pat noriu pateikti pavyzdį, kad mes atlikinėdami 57 mokyklų mokymosi duomenų analitiką radome iš tikrųjų vieną atvejį, kai vienai mokiniai turėjo jinai 3 kartus daugiau įvertinimų negu gerai besimokantis kiti mokiniai, bet dauguma jos įvertinimų tikrai buvo neigiami. Ir negali sakyti, kad mokinė nerodė pastangų. Iš elektroninio dienyno mes matėme, kad jinai rašė laiškus mokytojams, rašė laiškus mokiniams. Na ir mokytojas turbūt siekė padėti, vertindamas, na, padėti mokiniai, bet šiuo atveju mes tikrai siūlytumėm, kad veiksminga mokymosi pagalba būtų kiekvienos pamokos mokinės mokymosi procesų ir rezultatų stebėsena, na, nerašant formalaus vertinimo, o suteikiant konkrečią pagalbą, remiantis mokymosi bėdas atskleidusiais duomenimis. Mums atrodo, kad, na, akivaizdu, kad jei mokinys neturi pagrindinių žinių ir įgūdžių, neigiamų įvertinimų, na, pateikimas jam turbūt, na, nepaskatins mokytis. Na, nes reikia sukurti esminį pagrindą ir padėti jam suprasti, ko ir kaip mokytis. Taip, tai dabar siekiant padėti mokiniams ir organizuojant konsultacijas, aš paprašysiu savo kolegės Aušros toliau mane pratesti ir pasakyti tuos pagrindinius žingsnius, kas yra ta veiksminga konsultacija. Tai aš čia keletą tokių aspektų, kadangi laikas labai spaudžia, tai tokiais šuoliais bandysiu pasakyti. Tai dėl veiksmingų konsultacijų visą laiką yra pabrėžiamas individualizuotas lygis, kad atitiktų, kaip Agnė ir sakė, tą chirurgišką prieimą, ko konkrečiam mokiniui tuo momentu trūksta, ko jisai nežino, kad išmoktų naują temą. Tai vat, būtent ta tikslinga pagalba stiprina pradedančio mokinio žinias, įgūdžius, kurių trūksta. Ir tos individualios konsultacijos turėtų vykti po 2-4 žmonės. Dabar norėčiau atkreipti dar į vieną įdomų dalyką, kuris yra pažymėtas B raide, kad, na, mokytojams yra, mes rekomenduotume iš stebėjimo projekte, kaip stebėjome, kaip mokytojai dirba su mokiniais, kaip drauge formuluoti mokymosi tikslą. Ir daugelis mokytojai tai daro, bet atkreipėm dėmesį tai, kad suformulavę mokymosi tikslą, labai dažnai pamokos gale jie neaptarė, ar buvo pasiektas tam tikras rezultatas susijęs su tikslu ar ne. Ne visi mokytojai taip daro, bet konsultacijų mokymosi pabaigos turėtų arba mokytojas, o dar labiau skatinta, kad mokinys, kad tai įvertintų. Toliau savaime suprantama, kad turi būti labai aiškus nurodymai, kai yra, na, reiškia, nebaigtas mokymas, teikiamos konsultacijos konkrečiai užduočiai, aš apie tai jau truputį kalbėjau, kad kiekvienas žingsnis nurodomas, ką mokinys yra atlikęs, kaip reikia jį atlikti ir ką jis padarė, ką jis pasiekė. Na, be dalis, na, jeigu mokiniui nesiseka, tai kažkokią užduotį atlikti, tai yra siūloma suskaidyti užduotį ir atlikti ją, na, tam tikrais etapais. Dar ką noriu pasakyti, kad iš stebėjimo, kaip dirba mokytojai su mokiniais, projektinio stebėjimo, ką atkreipėme dėmesį, kad kaip yra suskaidoma užduotis ir pasakoma, ką kiekvienu žingsniu mokinys padaro, dar labai didelė nauda yra, kad įprasminama, ką duoda tos įgytos žinios ir įgūdžiai. Nes kai vaikas mato prasmę, jis geriau supranta, kodėl jam šito reikia, ką jisai gyvenime galės padaryti, žinodamas ar mokėdamas tai ar tai. Na, trumpai tik tai, kad apie praktikavimąsi mes jau esam kalbėję, kad užduotis jau išmokus tam tikrą temą neturi būti eiti tą tvarką nuo lengviausių iki sudėtingiausių, jas reikia keisti pagal sudėtingumą, tada atsiranda pasitikėjimas, jeigu vienos užduoties neįsprendžiu, tai lengvesnį neįsprendžiu, vaikas labiau pasitiki savo jėgom. Na ir aišku, labai svarbus mokiniui grįžtamasis ryšys,
nes vaikui yra labai svarbu, tiek mokytojas turi vertinti, bet ir vaikas turi įsivertinti ir suprasti, ką jis išmoko. Ir savo garsiai įvardinti ir suaugusiam žmogui, ir toj grupeliai dirbantiem vaikam, ką, man atrodo, aš jau moku. Mokytojui suteikiant grįžtamą ryšį, visą laiką reikia ne tik pagirti, bet pasakyti, kurias vietas vaikui dar reikia stiprinti atliekant darbą. Agne, sakantis teikia. Dar vienas dalykas, kuris atkreipia mūsų dėmesį ir kuris yra mūsų galva labai naudingas, teikiant konsultacijas ir taikant tą nebaigto mokymosi algoritmą. Tai yra dvigubo kodavimo teorija, kuri teigia, kad mums visa informacija, kad nebūtų užtvindyta ta trumpalaikė atmintis, kad nebūtų jos užliejimas, kad pateikti keliais kanalais. Dažniausiai tie kanalai tai yra girdėjimas, tai yra mūsų klausa ir matymas mūsų rega. Ir turi kelis principinius tokius elementus, kuriuos jūs matote išvardintus, signalizavimą, segmentavimą, atrinkimą ir informacijos modalumą su turinio derinimu. Agnės sekantis. Signalizavimas. Tai čia yra tam tikras sudominimas vaikų ir atkreipimas jų dėmesio, nukreipimas į svarbiausios informacijos elementus. Tai gal aš jau čia labai nepradėsiu sakyti, kad raktiniai žodžiai, kad kontrastas, kad fonas turi būti tam tikras ir taip toliau, bet norėčiau atkreipti dėmesį ypač į paskutinį elementą, kad yra svarbiausia informacija pateikti, jeigu yra tai ar išmanioji lenta, ar tai yra PowerPoint skaidruolės rodomos ir panašiai, ekrano centre. Labai dažnai, stebint mokytojų darbą su mokiniais, tekdavo matyti, kad mes, kaip ir skaitydami knygos puslapį, pradedam informaciją sakyti iš kairės į dešinę ir nukeliauja, kad pati svarbiausia informacija yra kažkur tai periferiniam regėjime. Labai dažnai dešinėme skaidruolės apatinėme kampe arba viršuje, bet ne centre. Tai visa informacija telkti ir signalizuoti, nes taip yra pagerinamas mokinių dėmesys, nukreipiamas. Visas dėmesys sutelkiamas į pačią svarbiausią informaciją. Toliau, Agne. Toliau labai yra svarbu informaciją skaidyti, tai yra informacijos segmentavimas, skaidymas į kelis atkarpas, į trumpus epizodus. Pavyzdžiui, dažnai mokytojai, norėdami sudominti vaikus, rodo kažkokią filmuotą medžiagą. Yra labai svarbi tos filmuotos medžiagos segmentavimo galimybė, kad galėtume pateikti, stabdyti rodomą epizodą, kas 6 minutės, jeigu yra ilgas epizodas, ir sustabdyti ir aptarti su vaikais, užduoti tuos klausimus, apie kuriuos jau Agnė kalbėjo, kurių yra tikrai labai daug užduodama. Aš tik norėčiau dar kartu pasakyti, kad mūsų metodinėje priemonėje yra tokia lentelė, kur mūsų galva yra labai gražiai surušiuoti klausimai, klausimų sistema, kaip pateikti ir ką jie padeda mums išgauti, mokant vaikus. Tai vat, ir dar vienas dalykas, ką aš labai norėčiau atkreipti dėmesį šitoje skaidrėje, kad dabar jau einama prie to, kad netgi patiem mokytojam įrašyti nedidelis epizodus iki 4-6 minučių, kur yra pati pamokos esmė, pati svarbiausia informacija pateikiama. Sekanti, Agnė, skaidrė. Atrinkimas. Tai vat tas atrinkimas, kur yra svarbiausia pamokos esmė, yra tai svarbu, kad suskirstyti, kur yra informacija svarbi, kur yra nesvarbi. Paprastai mokytojas, geras specialistas, turi labai daug žinių ir pateikia labai daug informacijos, kuri būna perteklinė. Ir labai dažnai vaikai sako, kad jie apsunkina, ypač tiem pradedantiesiam, tą informaciją. Todėl, reiškia, labai reikia atrinkti, ką mes pateiksime vaikam, kas yra svarbiausia. Pavyzdžiui, tie visi foninė muzika, vizualiniai efektai, jie turi būti labai apgalvoti, kad tai nesudarytų papildomą apkrovą. Sekantis tai drevinė. Na ir informacijos modalumo su turiniu derinimas, tai esmė yra, kad mes turime visą laiką sužadinti du kanalus – regos ir klausos. Pavyzdžiui, jeigu rodome kažkokią svarbią informaciją, tai nerašome šalia jos, o ją aptarėme žodžiu. Toliau reikia labai vengti tokių dalykų, kur yra labai daug kalbama, vėlgi, kad nebūtų ta per daug didelė apkrova pradedantiesiam mokiniam, tos vadinamos kabutėse kalbančios galvos, kaip kartais tie vaikai ir pasako, mokytoja man tik kalba, aš nesuprantu jau jos, ką jinai nori pasakyti. Tai va čia ir atspindi, kad nėra derinami informacijos modalumai su turiniu, skirtingi, kad mes skirtingais keliais, galbūt judesiu, galbūt tam tikrai išraiška, galbūt kažkokiais intarpais pakeičiame informacijos perdavimą. Taip. Labai Aušra, ir tikrai visa tai, apie ką mes kalbėjome,
yra pateikta mūsų mokymosi aplinkos kūrimo rekomendacijose su išsamiais konkrečiais žingsniais. Tai yra, jūs matote, viršelį įdėjom šitų rekomendacijų dešinėje, o kairėje tiems, kas nori pasidomėti iš tikrųjų tyrimo rezultatais, yra viešai prieinama ir tyrimo ataskaita. Tai paskutinė mūsų skaidrė yra apie tai, kad mes dėkojame ypatingai savo 5 projekto mokyklom, kurių patirtimi, kurių nuosekliu labai gražiu darbu rėmėmės. Ir čia pateikėme vaikų pasisakymus, kasgi yra ta palanki mokymuisi aplinka. Ir, na, neskaitysiu ar ne, bet tikrai nuoširdžiai dėkoju. Pirmiausia, ir na, savo galvą lenkiu prieš Merkinės mokyklos bendruomenį ir mokytojus, prieš Žilinų na, mokyklos bendruomenį ir mokytojus, kurie iš tikrųjų taip gražiai ir taip nuostabiai dirba, kad vaikai tikrai galėjo mums parašyti, kad tai yra gera, geriausia mokykla. Tai ačiū labai ir mes baigėme. Ačiū Jums labai, dėkui, mes tęsiame toliau, taupydami laiką visiems brangų ir prieš prieidami prie konsultacijos antrosios dalies, aš visų noriu paprašyti, kurie yra prisijungę, tiesiog sudalyvauti apklausoje, kuri yra pateikiama Mentimetro pagalba. Tuoj pat jūs gausite nuorodą ir kodą ir visus kviečiu paspausti vieną iš 5 pasirenkamųjų atsakymų į klausimą, kad šioje viešojoje konsultacijoje pateikiamos įžvalgos ir rekomendacijos stiprina mano vadybinę kompetenciją. Ir ne viena, ir bus naudinga vadovaujant mokymui ir mokymuisi. Tai jau matau, pradedate ir atsakinėti, ačiū labai. O dabar kviečiame Varėnos rajono Merkinės Vinco Krėvės gimnazijos direktorę Reginą Sakalauskienę ir pavaduotoją ugdymui Eglę Sabonienę. Jums žodis. Labadiena. Iš tikro, manau, kad užduotis mums yra pakankamai sudėtinga, todėl, kad nustebinti kolegas ir pasakyti apie kažką tai tokio nepaprastai naujo, tikrai yra misija praktiškai neįmanoma. Todėl aš tik tai norėčiau pasidalinti tam tikromis savo patirtimis. Ir tais dalykais ir aš į pavaduotoją Eglę, kurie mūsų mokykloje veikia, kur mes manome, kad tai yra, kad ta veikla yra prasminga, kad tai yra tvaru ir kad tai duoda mums pridėtinę vertę. Sukurti mokymui įsipalankę aplinką, kurioje skleisis jaunosios kartos talentai, formuosis įvairūs įgūdžiai, kompetencijos, kaip ir kiekvienos ugdymo įstaigos, taip ir mūsų gimnazijos siekis. Stengiamės. Gerbiama Regina, labai atsiprašau, jūs šiek tiek blogai matome. Na, čia didelis nuostolis, žinoma, dėl to. Dabar gerai, viskas. Ar dabar gerai matausi? Gerai. Stengiamės, kad ši aplinka būtų psichologiškai jauki, skatinanti, palaikanti, atliepianti kiekvieno vaiko poreikius, kad joje kiekvienas gautų reikiamą pagalbą. O tam, kad galėtume teikti tikslinę mokymosi pagalbą, visų pirma, būtina identifikuoti mokinius, kuriems ši pagalba reikalinga. Tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko tokį didelį dėmesį mūsų gimnazija skiria kiekvieno vaiko individualios pažangos stebėsen. Visų klasių mokiniai kartą per mėnesį pildo asmeninės pažangos įsivertinimo lapus kartu su auklėtoju
seka savo pažangos pokytį, ieško problemų sprendimo būdų. Kiekvienos pamokos metu mokiniai taip pat įsivertina savo pasiekimus pagal iš anksto aptartą formą. Ir to rezultatas yra kintantis mokinių pažangos suvokimas. Mokiniai ilgainiui supranta, kad pažanga tai yra ne tik akademiniai rodikliai. Kartu auga mokinių padariusių atskirų dalykų pažanga skaičius. Daug dėmesio mes skiriame ir grįžtamojų ryšio stiprinimui. Nerečiau kaip kartą per pusmetį organizuojami trišaliai pokalbiai, kuriuose dalyvauja mokinys, mokinio tėvai, klasės auklėtojas. Tačiau, jeigu yra poreikis, dalyvių ratas yra išplečiamas. Nemažai atvejų tokių, kai tuose trišaliuose pokalbiuose įsijungia ir pagalbos specialistai, administracijos atstovai, kitų dalykų mokytojai. Rugsėjo mėnesio antrąją darbo dieną jau tradiciškai yra pas mus organizuojama netradicinio ugdymo diena, klasės auklėtojo diena. Šios dienos metu mokiniai kartu su auklėtojais, dėstančiais mokytojais, neretai ir tėveliai dalyvauja šitos dienos veikloje, aptaria ateinančių mokslo metų tikslus, individualius lūkesčius, žingsnius, kurie padės siekti asmeninės pažangos. Kiekvienas mokytojas nerečiau kaip du kartus per pusmetį su kiekvienu mokiniu aptaria jo asmeninės pažangos pokytį. Gimnazijoje bent du kartus per metus vyksta klasėse dėstančių mokytojų pasitarimai, kuriuos moderuoja klasės auklėtoja. Tai yra visos tos priemonės, kurių metu ir aptariamas individualios pagalbos poreikis. Žinoma, nuolat ieškoma būdų, kaip įtraukti tėvus į vaiko sėkmių aptarimus, todėl kad mūsų gilių įsitikinimų, tada, kai iš vien veikia tie trys sandai – mokytojas, mokinys ir mokinio tėvas, tik tada mokinių tėvai, globėjai, rūpintojai, tik tada galima pasiekti ženklių mokymosi pažangos rezultatų. Taigi, viso to dėka mes konstatuojame, kad auga mūsų mokinių pasitikėjimas savo jėgomis, stiprėja atsakomybė už savo mokymąsi, akademinius rezultatus, asmeninį tobulėjimą, didėja tėvų atsakomybė už vaiko asmeninę pažangą, stiprėja mokinių ir mokytojų ryšys, kuris mūsų mokykloje yra iš tikrųjų betarpiški ir šilti santykiai, toks lengvas ir draugiškas bendravimas. Mūsų pavaduotoja Eglė pasakė vieną labai gražią frazę, kurios negaliu dabar nepakartoti, kai tyrėjos paklausė, kaip jūs galėtumėt keliais žodžiais apibūdinti savo mokyklą, kuo jinai yra išskirtinė. Eglė nedvejodama pasakė, dėmesys kiekvienam vaikui. Nuotolinis mokymas buvo, kaip ir visoms mokykloms, taip ir mums buvo tikrai nemenkas iššūkis ir dėl labai įvairių priežasčių. Žinoma, viskas nauja, viskas netikėta, nedrasu ir reikėjo tiesiog daug išmonės ir pastangų, reikėjo labai greitai susivokti, persimokyti, įgyti tikrai daug naujų kompetencijų. Tačiau net ir tada nepaleidome asmeninės mokinio pažangos stebėjimo ir pastebėjome, kad kai kurių vaikų mokymosi rezultatai iš tikrųjų ženkliai smuktelėjo. Tai tuomet pradėjome organizuoti labai mažomis grupelėmis nuotolinį mokymą iš mokyklos. Iš vis net 15 mokinių, kurie keturiomis kryptimis netgi buvo atvežami į mokyklą,
organizavom nuotolinį mokymą iš mokyklos. Tos grupelės buvo labai nedidelės, didžiausioje grupėje, didžiausia grupė kabinete, kuri buvo didžiausia, buvo 3 mokinukai, tai buvo 9-okų grupė, o gana neretai dirbo net ir po vieną vaiką atskiroje patalpoje. Kad galėtumėm tiem vaikam užtikrinti veiksmingesnį mokymasi, o priežastis, dėl ko tą reikėjo daryti, dažniausia priežastis buvo ta, kad pastebėjo mokytojai, kad tiesiog neatsikelia vaikai laiku į pamoką, nesijungia. Kaip taisyklė, tai buvo iš žemo seko šeimų vaikai ir jiems elementariausiai trūko tėvų priežiūros, tėvų paprasčiausio paraginimo jungtis. Tai mūsų socialinė pedagogija, bibliotekininkė, specialioji pedagogija, mokytojo padėjėjai, pailgintos darbo dienos grupės auklėtojai tiesiog dirbo su tais vaikučiais kartu, kai kam reikėjo padėti išmokti ir prisijungti, kai kam reikėjo, na, įvairios tos pagalbos reikėjo. Bet tikrai džiaugiamės rezultatu, jeigu pas vienos mergaitės toksai signalinis pusmetis buvo jau, kad jai grėsė tiesiog nepatenkinimas įvertinimas. O mokymosi pabaigoje labai, šiaip mergaitė gabi, sakau, tik tai ne trūko priežiūros jai namuose. Tai to dalyko, kur grėsė nepatenkinamas įvertinimas, jaunai pradėjo siekti maksimalaus įvertinimo. Jau ją būtų tenkinęs tik tai įvertinimas puikiai, tačiau baigėsi tuo, kad buvo labai gerai. Turbūt norėčiau dar atkreipti dėmesį, kad santykiai mokytojų ir mokinių, iš tikrųjų, tai yra labai svarbus aspektas. Ne vienas tyrimas jau atskleidė, kad mokykloje vaikai jaučiasi laimingesni, labiau įsitraukia į mokymosi veiklas, geriau mokosi, jeigu jų santykiai su mokytojais yra geri. Tai tą pademonstravo mūsų abiturientai. Solidarizuodamiesi su pedagogais, kai tik atsirado galimybė organizuoti konsultacijas, mūsų abiturientai visi be išimties pasiskiepijo, kad saugiai jaustųsi tiek mokytojai, kurie atėjo į tiesioginės konsultacijos pandemijos metu, tiek jie. Ir Eglė plačiau kalbės apie tas konsultacijas, aš tik tai noriu pasidžiaugti rezultatu. Absoliučiai visi mūsų mokiniai išlaikė visus pasirimtus valstybinius egzaminus ir tų egzaminų vidurkis vienam vaikui teko 3,8 egzaminų. Tai aš žodį perleidžiu Eglei. Labą dieną dar kartelį. Kai manęs paprašė pasidalinti savo patyrimais, kaipgi mes teikiame mokymosi pagalbą, tai prisiminiau vieną vokiečių filosofo Džordžo Simelio citatą, kad išsilavinęs žmogus yra tas, kuris žino, kaip sužinoti tai, ko jis dar nežino. Tai tiesiog pagalvojau, kad ši citata yra tapusi beveik mūsų gimnazijos moto. Ir mes jie skatiname vadovautis tiek mokinius ir tiek mokytojus. Kaipgi sužinoti tai, ko dar nežinai, nors tarsi jau ir turėtum žinoti. Ogi klausdamas, ieškodamas pagalbos, tai ta tik efektyvi ta mokymosi pagalba ir veda mokinius į asmeninę pažangą. Kaipgi mes organizavome konsultacijas nuotolinio mokymosi metu?
Tikriausiai, kaip ir dauguma Lietuvos mokyklų, vadovavomės aprašu mokinių pasirinkusių laikyti brandos egzaminus ir patyrusių mokymosi praradimus. Šiuo aprašu vadovavomės ir organizavome konsultacijas abiturientams. Kaip ir minėjo direktorė, šios konsultacijos vyko gyvai. Abiturientai labai labai noriai juose dalyvavo. Tai turbūt leido jiems kažkiek užtikrinti ir psichologinį saugumą ir nusiraminti prieš egzaminus ir po to tos pandeminės izoliacijos tas gyvas bendravimas tikrai jiems labai labai padėjo. Mes kažkaip pasitikėjom savo mokytojų profesionalumu, dalykinę kompetenciją ir nusprendėme, kad geriausiai mokymosi praradimus įveiks mūsų pedagogai. Neieškojame jokių pagalbininkų iš kitur, nesamdėme jokių universitetų dėstytojų. Tiesiog pasitikėjom savais pedagogais ir tikrai tuo džiaugiamės. Paraleliai kartu vyko konsultacijos ir kitų klasių mokiniams iš kito finansavimo šaltinio. Jas organizuodami taip pat vadovavomės švietimo ir mokslo ministrės įsakymu dėl konsultacijų mokiniams patiriantiems mokymosi sunkumų finansavimo. Ir jas organizavome jau įvairių klasių mokiniams, tiek antros G klasės mokiniams prieš pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimus, tiek ir kitų klasių mokiniams. Taip pat, kai pradinių klasių mokiniai grįžo jau į kontaktinį ugdymą, buvo tokių mokinukų, kurie nesutiko testuotis ir jie toliau liko nuotolinė mokymėsi, tai tas tokias individualias konsultacijas buvo teikiame ir pradinių klasių mokiniams. Žodžiu, tai tos konsultacijos vyko pagal tvarkaraštį nustatytą, buvo sudarinėjami mokinių sąrašai ir to reikalavo šie minėti dokumentai, mes jais vadovavomės ir taip jas ir organizavome. Kai šį rudenį sugrįžom visi į mokyklą, į tą kontaktinį ugdymą, tada ir pastebėjome, kad papildomų konsultacijų, papildomo to tikro darbo reikia visiems iš eilės. Ir vėlgi, tada organizavome jau tada visų dalykų konsultacijas organizavome ir visų klasių mokiniams. Buvo tikrai gausiai lankomos ir manau, kad labai efektyvios ir reikalingos buvo tos konsultacijos. Jas irgi žymėjom dienynę, fiksavom mokinius tiek tuos, kurie jas lankė, kad galėtumėm vėliau atsiskaityti už tas panaudotas lėšas ir taip pat stebėti, kiek jos veiksmingos. Toliau dar norėčiau pakalbėti apie tai, kad mūsų mokykloje individualios konsultacijos vyksta nuolat, ne tik tai norint įveikti šiuos pandeminius iššūkius. Jos vyksta netgi nepasakyčiau, kad pagal kažkokį tvarkaraštį, nepasakyčiau, kad vyksta jos pagal grafiką kažkokį. Jos tiesiog vyksta individualiai, kai mokinys ir mokytojas pamato, kad išėjus temą mokinys nepasiekė tam tikrų tikslų, kai mokinys, tarkim, sirgo, ilgai nebuvo jo klasėje ir jisai neturėjo galimybės su visais kartu žingsniuoti temos. Ta tema, kurie likę klasiokai, kurie mokėsi. Tai tiems mokiniams mes teikiame individualias konsultacijas.
Ir jos yra apmokamos iš pagal etatinį apmokėjimą iš bendruomeniai skirtų valandų. Šias konsultacinės valandas turi beveik visų dalykų mokytojai ir niekada nebūna taip, kad kažkuris mokytojas atsisakytų teikti pagalbą ar pakonsultuoti mokinį. Tos individualios konsultacijos jos tikrai nebūna pamokos trukmės. Kartais galbūt užtenka kelių minučių, kartais keliolikos, o galbūt kartais užtenka, galbūt reikia ir visos valandos, kad suteikti reikiamą informaciją arba sudėlioti reikiamus taškus. Ir manau, kad geriausiai apie tą konsultacijų atsiskaitomumą atliepia mokinių apklausos, refleksijos ir atsiliepimai. Nes kiekvieną kartą, kai tik tai vyksta pokalbiai ir klausiama mokinių, ar jiems veiksminga ir kokia pagalba jiems yra veiksminga, tai kiekvieną kartą mokiniai sako, kad geriausiai jiems būna teikiama pagalba, kai mokytojas asmeniškai paaiškina. Tai už šį atsidavimą, už šį darbą tikrai esam labai labai dėkingi savo gimnazijos bendruomenės pedagogams ir džiaugiamės, kad jų darbas duoda gerų rezultatų. Kai projekto tyrėjos baiginėjo šį projektą, paprašė mokinių nuomonių apie tai, ar jiems mokymosi pagalba yra veiksminga. Tai aš dabar norėčiau pasidalinti trečios G klasės mokinių atsiliepimais apie mokymuisi palankę aplinką, kas yra jiems mokymuisi palanki aplinka. Taigi, čia trečios G klasės mokinių mintys apie tai, kas jiems yra mokymuisi palanki aplinka. Gustė sako, kad mūsų mokykloje judėti pirmin padeda mokytojai, kurie mėgaujasi mokydami kitus ir dar jai labai svarbu klasės bendruomeniškumas ir vienybė. Taigi, Gustės nuomonė mintis jau aš perskaičiau. Kotryna sako, kad kokybiškas mokymas jai yra tada, kai jaučiama abipusė pagarba. Luka sako, kad palanki mokymosi aplinka – tai galimybė garsiai išsakyti savo nuomonę, drąsa klysti bei žinojimas, kur rasti pagalbos. Mokytojai čia visada pagelbės. Mokykla, kurioje mokausi, pasižymi palankę mokymuisi ir draugišką aplinką. Visada galiu mokytojų klausti ir prašyti pagalbos. Jie noriai padeda mums, atsižvelgia į mūsų prašymus, diskutuoja ir taip randame bendrą sprendimo būdą. Taip pat jaučiu didelį palaikymą mokytojams. Ir mokytojai padeda atsiskleisti mūsų talentams ir sugebėjimams. Šilti santykiai su draugais, mokytojais leidžia jaustis laisvai. Konsultacijos padeda mums šalinti mokymosi spragas. Kęstutis taip sako. Mūsų mokykloje judėti pirmin, man padeda mokytojų paskatinimas. Šypsena ir jų malonus bendravimas. Pagyrimas visuomet motyvuoja naujiems didesniems siekiams. Džiugu, jo galime į mokytojus kreiptis ne tik dėl savo mokyklinių reikalų, bet ir ištikus bėdai. Kamilos mintis. Danielius sako, kad mokiniai supranta, kad norint kažko pasiekti, reikia daug dirbti ir todėl tingėjimui nelieka vietos. Kai dauguma mokinių susikaupia dirba, tie, kurie nenori dirbti, jaučiasi ne savo vietoje. Taip pat tobulėti labai padeda mokytojų atsidavimas, nes jie visada randa laiko padėti. Taigi, kaip matome,
mokinių mintys dažnai kartoja, kad mokytojai šioje mokykloje tikrai atsidavę ir daug laiko skiria mokiniams teikiant pagalbą. Ir apibendrinant tie patys, tai apibendrinant žodžiu, galima teikti, kad tikrai visi mokiniai atsiliepia labai labai palankiai apie mokytojų teikiamą pagalbą ir jos efektyvumą galima pamatuoti mokinių pažangą ir rezultatais. Tai ačiū už dėmesį. Ačiū. Ačiū direktoriai Reginai ir pavaduotojai Eglei už pasidalymą savo patirtimis. Ši mokykla bendradarbiavo kartu su šio tyrimo tyrėjais. Taigi matome, kaip teorija ir praktika ir siejasi, kaip išgirstame vieni kitus ir išgirdome dabar šios gimnazijos pristatymą, kaip tai mato mokyklos vadovybė. Tai labai jums dėkui. Gražus pavyzdžiai, tikrai jie tikri, nes mes pasitikime švietimo darbuotojais, pasitikime kolegomis, pasitikime ir tikime, ką sako. Dėkui labai visiems ir tyrėjams ir mokyklos gimnazijos vadovams. Ir mes mūsų konsultacija eina į pabaigą. Dėkui visiems, kurie jau pateikė atsakymus į mūsų pateiktą klausimą, būtent į mūsų viešųjų konsultacijų naudingumą švietimo įstaigų vadovams, pavaduotojams, ypatingai ugdymui. Mes irgi siekiame, kad būtų vertinga, kad iš kiekvienos konsultacijos išsineštumėme. Ir dabar galėčiau pasidalinti su dabar jau turimais apklausos rezultatais. Galiu tik tai pasakyti, kad maždaug trečdalis atsakė į mūsų pateiktą klausimą. Ne visi dalyvauja, apie 120 klausytojų šioje viešojoje konsultacijoje. Ir aišku, mums labai malonu, kad klausytojus sustiprina šios įžvalgos ir rekomendacijos vadybinės kompetencijas, bet svarbiausia, kad yra nauda mokymui ir mokymuisi. Tai dar prašau, tikrai, kas dar neatsakėte, neuždėjote reikiamos varneliais prie reikiamo atsakymo, tai labai prašyčiau tą padaryti. Ir dabar einant į pabaigą, aš labai norėčiau ir padėkoti savo kolegiam, tai yra daktarei Vidai Kazragytei ir Giedrei Čepienei, kurios tikrai drauge labai išnarsto ir išglūdinam kiekvienos viešosios konsultacijos turinį, deriname su savo partneriais, su universitetais, mokyklomis ir kitais. Tai norėčiau vis dėlto Vidos 2-3 sakinius, kaip jaučiatės jau finišuojant šitame pusmetyje. Tai ačiū, iš tikrųjų turime pusmečio pabaigą, bet ne visą pabaigą. Pabaigą turėsime lapkričio mėnesį, esame taip suplanavę. Na, teko spręsti tokį nelengvą uždavinį. Na, atrodo, kad yra taip, kad šiuo metu universitetų tyrėjai jau tikrai yra sukaupę nemažą patirtį bendradarbiaudami su mokyklomis tyrimo procese. Tikrai ne vieno nebestebina tas glaudus bendradarbiavimas, kai yra atliekami tyrimai.
bet kaip panaudoti tyrimų rezultatus, rekomendacijas, kaip atlikti tokią sklaidą, kad pasiektumėm tokį optimalų naudingumą, tai iš tikrųjų yra toks naujas, dar neįprastas ir tikrai sunkokas uždavinys. Tai va, ir šis pusmetis ir praėjo, beieškant geriausių kelių. Ir, iš tikrųjų, esu jau sakiusi, kad mūsų tokia komanda, dirbame kartu, aš, Albina, Giedrė ir kitos skyriaus kolegės, ir tikrai įsiklausom ir į ministerijos mintis, lūkesčius. Tai turime, ką matėte. Iš tikrųjų, aš norėčiau pasidžiaugti ir padėkoti Vilniaus universiteto ir Vytauto didžiojo universiteto ir šios dienos lektoriams profesoriai Aušrai ir docentei Agnei, ypatingai Agnei, kuri tarpininkavo ir kuri prisidėjo tikrai su dideliu kūrybiniu indėliu į visas net tris viešasias konsultacijas, kurias būtent antrojo tyrimo VDU tyrėjų atlikto tyrimo pagrindu organizavome. Ir atrodo, kad turime tam tikrą sprendimą. Žinoma, turime mes ir tą iš ankstinį darbą, tą tokį, visada organizuojam tą iš ankstinį susitikimą, tariamės ir čia įtraukiame ir į mokyklas ir dėl to, mums pavyksta pritraukti ir suteikti galimybę pristatyti savo patirtį labai įvairioms, labai skirtingoms mokykloms. Ir svarbiausia, kad toms mokykloms, kurios nėra naujokės, kurios nebuvo nuo šaly, bet buvo pačiame tyrimi. Tai tikrai yra, man atrodo, irgi labai naudinga. Nes pamatome labai įvairių mokyklų. Ateičiai gali būti, kad dar ir kitais metais panašių formatų dirbsime, bet kad ir liko dar šitas pusmetis, tiesiog turėčiau tokį nuprašymą arba pageidavimą. Yra gražu, kai Giedrė atsiunčia tokius mums laiškus po viešosios konsultacijos. Va štai, žiūrėkite, parašė viena pavaduotoja ar parašė viena ar kita įstaigos vadovė ir džiaugiasi. Tai parašykite man, parašykite Albinai, parašykite Giedrei, ką jūs manote, mes turėtumėm padaryti kitaip. Tiesiog konkrečią idėją į pasiūlymą. Kaip čia mums dar kitaip pasisukti ar kitaip prisitaikyti. Tikrai labai, labai lauktumėm. Ačiū, Vida. Tikrai lauktume, laukiame ne tik pagyros žodžių, bet laukiame ir tų pasiūlymų, ką galėtume padaryti kitaip. Tikrai 21 metų pabaigoje mūsų pasiusta jums anketa dalyviams. Tikrai labai daug gerų idėjų sulaukėme ir koregavome ir laiką ir taip toliau. Ačiū. O dabar kviečiu gerbiamą profesorę daktarę Loretą Šadeikaitę. Labadiena. Tai tikrai labai malonu išgirsti ir mokslininkų, ir švietimo bendruomenės, ir organizatorių mokyklų tobulinimo veiklos planuotojų bendrą sutarimą remtis tyrimais, ieškant geriausių sprendimų. Manau, kad šis ciklas, šis gražus ciklas, organizuotas Nacionalinės švietimo agentūros ir pusmetį, gilus ciklas, kviečiant mokslininkus ne vieną kartą, o po du, tris kartus pristatyti tyrimą ir tiesiog sustoti, stabtelėti ir ieškoti atsakymų, kuo mes galime pasinaudoti, yra tikrai labai gilus ir šiuolaikinis požiūris. Negalim, bėgant greitai paskubom daryti svarbių dalykų. Man atrodo labai svarbu tai, kad mokslininkai ateina
tikrai į pagalbą mokyklom. Ir šiandien tikrai labai gražiai mokyklos direktorės tiesiog netgi paliūdėjo, kad mokslininkės atėjo ir na, kaip sako, kaip gydytojai, šeimos gydytojai, čia ir dabar pateikė ir pristatymus, ir matome tiek to bendradarbiavimo rezultatai, tai tikrai veikla prasminga mokyklai, prasminga svarbiausia vaikams mokinių sėkmė. Tai tikrai nuoširdžiai noriu padėkoti šiandien čia esančiai mokslininkų komandai, kurių yra ir daugiau, bet šiandien matome gerbiamą Agnę, profesorė vadovausiai komandai, gerbiama profesorė Aušra, kurios, na, tikrai tos įžvalgos ir kad mokiniai yra ekspertai, labai aktualiai skamba. Man tai tikrai jau galbūt, na, per šios metus ir praeitus metus daug kartų dalyvavau pristatymų ir kiekvienas iki kažką atrandu, na, savo ir prisitaikau, nes kai mes kalbame apie, kad mokiniai yra ekspertai, pažengę, tai iš tikrųjų galim pagalvoti, ko mes galim išmokyti, pasimokyti vieni iš kitų. Tai va tos bendrystės, bendrakuros tikrai labai, labai galbūt pasigedome anksčiau, bet ji labai sustiprėjo šiais metais. Ir aš tikrai dėkoju jau nuo 20-ųjų metų organizuojamoms vaizdo konferencijoms. Tai čia pasikuklino gerbiama daktarė Vida ir Albina, kad čia sako, vat, 7, jeigu sudėtumėm ir 20-ųjų metų vaizdo konferencijas ir sudėtumėme tas konferencijas, kurias 21 metais organizavom, mes tikrai jau turėtumėm, na, visą akademiją, diskusijų, mokslininkų ir gerųjų patirčių. Na, tai džiaugiuosi širdis, kad tyrimai įsidarbina, įsiveiklina, kad tyrimai kelia mokytojų meistrystę, augina vaikų ūkti ir iš tiesų džiaugiuosi, kad mes turim tos tyrimus, kuriuos taip sunkiai, na, atliko mokslininkai per tokį trumpą laiką ir aš auginu idėją, kad tokios klasteriai mokslininkų bendradarbiavimo ateity dar būtų stiprėtų, kad kiekviena mokykla turėtų savo konsultantą, mokslininką. Nu, čia tokia vizija, nežinau, galbūt ir Vytauto didžiojo universitetą, Vilniaus universitetas, na, Klaipėdos universitetas, kurie atliko tikrai didelį darbą su reikminiais tyrimais, jau buvo 7 ir dirbtino intelekto ir skaitmeninės švietimo transformacijos, kuri pasitarnaus etechui. Taip pat yra mokymosi pasiekimų, vat, skirtumų įveikai, kur nukeliauja idėjos ir į įtraukio ugdymo, į strateginius planuojamus projektus, bet dar didesnė prasmė yra, jeigu čia ir dabar mokyklos tai gyvendina. Tai žinot, kaip apie tą individualią pažangą kalba mokytojas, kad jam pavyko šį pamoką, tai mes galim pasidžiaugti, kad šitos vaizdo konferencijos, webinarai, aš manau, kad iš to, ką aš dabar matau, stiprina vadybinės kompetencijas ir su tuo visiškai sutinka. Ir 28 sutinka, 26 visiškai sutinka. Na, sunku, nei sutinku, nei nesutinku tuo abejojančių yra mažiau, bet visada bus, kurie galbūt tos idėjos dar, na, nepradėjo gyvendinti, bet aš tikrai tikiuosi, naujieji metai, mokslo metai, idėjos irgi ateina galbūt vienaip ar kitaip, dažniau, greičiau, jos kaip čia, kaip tas augalas, kuris vienas pražysta vienu metu, dabar ką tik baigė vienos gėlės žydėti, tuo ateina vasara, kitos gėlės žydės. Ir mes tikrai matysim, kad tos idėjos, mokslininkų idėjos ateina į praktiką ir pradeda ją tobulinti. Matau labai susirūpinusią gerbiamą Agnę. Tai tikrai jūsų darbas jau padarytas, dabar reikėtų antrinės analizės. Ir ko aš norėčiau palinkėti, kad mokyklos tikrai parašytų tą refleksiją, tai kuriom idėjom pasinaudos. Mokslininkų darbas prasmingas tada, kada jie mato tai, kas veikia praktikoje. Ir jūsų pasiūlymai padės tobulinti ir ieškoti ateities planams. Kaip tik šiuo metu baigiame derinti, na, ir rengiamės naujam etapui dėl naujų tyrimų, vyksta diskusijos mokslininkų, ekspertų. Tai labai dėkojame, kad jūs irgi siūlytumėt savo temas,
kas jums būtų aktualu mokyklos mokytojo lygmeniu. Profesorė Palmyra Jucevičienė pasiūlė kelias temas, kad mes turim vienus tyrimus orientuoti čia ir dabar, prigijo mūsų tokią sąvoką čia ir dabar, kitus tyrimus turime orientuoti taip vadinamai nuspėjamiam ateičiai, tai yra ir su skaitmeninė švietimo transformacija ateinančiam, su globaliais iššūkiais ateinančiam. Mes tikrai matėm per šios metus ir ukrainiečių vaikų mokymosi klausimus, problemas, kada mes turim ieškoti ir čia ir dabar ir galvoti, na, ilgesniam laikui, kaip mokyti vaikus, kada įvairovės mokymosi bus dar daugiau, ne tik COVID-o sąlygom, kada buvo problema hibridinis mokymas arba mokiniai prisijungia, tai jau matot nebe problema. Ir yra, aišku, nenuspėjamai ateičiai. Tai yra tom švietimo transformacijom, kada ateina su naujais, na, galbūt scenarijais, su švietimo strategijomis, jau orientuojantis į 2050 metus. Tai aš tikrai visiems linkiu dar įsidarbinti, dar kažkiek birželio mėnesį, užbaigti sėkmingai šitos metus, bet jau pasidžiaugti, na, besibaigiančiais pasiekimų vertinimais, pasibaigiančiais egzaminų sesijomis ir tiesiog palinkėti gražios, sveikos, stiprios vasaros, atgaivos, stiprybės, naujų idėjų, naujų keliamų iššūkių, būti vieni kitiems kolegomis, bendraminčiais, ieškoti sprendimų čia ir dabar ir orientuotis į ateitį. Dėkui visiems ir matau 100 žmonių buvo ir daugiau prisijungusių. Ačiū tiems už ekrano esantiems, mūsų mylimiausiems mokytojams, pavaduotojams, direktoriams, jūs lyderiams, jūs nešate šitą lyderystės vėliavą. Jūsų rankose tikrai mokyklos, o kartu ir kiekvieno vaiko ateitis ir jo sėkmė. Gražios vasaros ir sakome iki kitų susitikimų, kaip ir pažadėjo Nacionalinė švietimo agentūra, ir toliau tęsti šių gražių susitikimų seriją. Ačiū. Ačiū labai profesoriai Loretai. Ačiū visiems. Ačiū labai kolegiams Vidai ir Giedrei ir kitom ir skyriaus kolegams. Linkiu tikrai prisidedu prie Loretos sveikinimų, giedro dangaus, atokvėpio poilsio ir vėl su naujom idėjom pirmin už mūsų gražesnę, šviesesnę šalies ateitį.